šokoladiniai buvom ir žinokit, man buvo nepatogu, aš vis tiek palikau centų. Nu kaip čia dabar, žinai, sakau, vėl, nu bet kava kokia gera davė, tai žinokit, energijos iš karto atsirado, šilčiau. Tai dabar žinosit, kur skanę kavą gerti. Žinokit, tikrai, tikrai, nu žinokit, dėkoju mergaitėm, man tik gaila, gal reikėjo ir visą eurą atiduoti, nu kitas, kad ateisi visą kainą pirksiu. Nu neperkiriau. O kur dar planuojat gal apsilankyti? Ne, tai dabar einam, galvojam, kur čia reikia, žinot, taip tai, nu, nedrįsti užeiti, žinot, kaip yra, va, nesibuvęs. O dabar, va, taip užeisim, pasižiūrėsim, jeigu reiks, galim ir sumokėti centą. Nėra ko norėti mergaitėm už tą tarnavimą, žinokit, kad jau įgimtelti paimt. Tai va, tai taip. Ar smagu, kad, na, jūsų šventės proga tiek renginių nemokė? Žinokit, labai smagu. Pavyzdžiui, visas galima apeiti Prienkelio rūmai, muziejai, foto muziejus. Tai va, čia skiri tą dieną, va, sekmadienis, ir dabar visus aplankysim ir paskui galvosiu vakare, va, čia taip, žinokit, labai gerai. Ir aš kaip paskaičiau, anksčiau tiek nebūdavo, dabar labai daug renginių, labai. Paskaičiau programą, tai tikrai suspėti visur eiti. Vienu žodžiu, va dabar biškį atsisušilsim, užvalgysim ir keliausim toliau. Pasivaikščiam atėjom iš Šiaulių, tą mes iš Rikyvos, nu, ot, į, nu, ką daugiau, tai aplankyti Šiaulius. Tai kava pasivaišinot? Kava. Į pyragaičių davė. Nu, labai gerai. Nu, labai skanėja. Nu. Labai daug nemokamų renginių, ką dar planuojat gal aplankyti, pažiūrėti, kur sudalyvauti? Gal vėl sugalvosim, parvažiuosim dabar į Rėkyvą. Paskui vėl mes kelius sykius atvažiavę buvom. Nu. Ai, mes parvažiuojate vėl? Mes gyvenam mes ten, bet savarankiški namai. Savarankiški namai yra. Ir mes pabūnam, vis tiek aš einu į Šiaulius ir viskas, aš negaliu. Nu. Niekaip nedainu, kad aš nežiūrėjau, Šiauliuose gyvenu dabar. Sakykit, ar džiugina tai, kad na, jūsų šventės proga šitokį dėmesį rodo? Tai labai. Labai gerai. O jūs jau nekalbėkit. Labai nuostabiai. Nu. O šiaip ar nueitumėte į kavinę vat, patys, jeigu nevaišintų? Mes eidavom visą. Eidavom ten. Tankiai eidavom, kai buvom jauni. O dabar tai jau viskas. Vėra kur. Na, tai sakykit, ar švenčiat senjorų dieną? Nu, taip. Jau ruošiamės. Taip. Ką galvojat nuveikti, ką aplankyti? Dabar einam į galeriją, o grįždamas atsigersim kavos ir eisim į koncertą. 14 valandą anūkų koncertą pažiūrėti. O paskui dar dedukų koncertą pažiūrėti. Čia nebespėsim, nebeužteks jėgos. Spėsim, viską spėsim. Sakykit, ar patinka programa, na, ar užtektinai tų renginių, kaip jums atrodo? Man atrodo, kad tikrai labai gerai. Sunku suspėti visur, norint daug ką aplankyti. Matau, kad daugiau negu pernai buvo, gal aš nepastebėjau. Taip. Nu ir labai smagu. Ir antrą dieną bus, ir dar rytoj mes kažkokia eisim, bet dabar laikraštis namuose, dar rytoj diena, ir dar 5-9, kas čia bus, reikia kažkur. Ir tik tai norą ir sveikatos. Ar malonu tiek dėmesio sulaukti? Ačiū labai. Užrenginius, sakykit, ar švenčiat senjorų dieną? Nu, tai švenčiam, einam kavinę jau. Gal jūs spėjot ką nors nuveikti, pamatyti? Buvom Frenkelio rūmuose. Labai patiko, įdomu, nors ne pirmą kartą, bet buvau pamiršus. Tai ten ekspozicija, ar ne? Taip, ekspozicija visa. Na, o dabar eisit kavą vaišintis? Eisime kavą vaišintis, kad už ačiū vaišintą reikia. Kaip vertinat tai, kad rodomas toks dėmesys, kad yra na, tų renginių nemokamų, kad kavos? Nu, taip, aišku, kad prisimena. Thank you.
matau su lankstinuku, tai gal seniorų dieną švenčiam? Taip, švenčiam. Na, tai ką jūs spėjot pamatyti, kur dar žadat nulėkti? Lėksim daug kur dar, o buvom ekskursijoj. Aha. Labai įdomi ekskursija buvo, visi važiavom. Susipažinom su šiauliais. Esu tikra šiaulietė ir įsivaizduojat, tokiuose metuose dar aš ne viską, dar daug ko nežinau apie šiaulius. Sužinojot naujo? Labai įdomu, labai gidas buvo, labai įdomus. Ir labai daug ką papasakai. Vat atrodo smulkmena, bet ta smulkmena susideda iš daug ko. Ne, matom, tiesiog vat, tas prie Frenkelio, ne, tas, kur stovi tas... Kaip? Paminklas, nu... žinojom skultūrą, jo, ne biso, čia paminklas jau yra, jo. Nu, žinojom, kas to, vyras nusipavislaus, bet va tuos istorijas, tuos, ne, kaip iš čia, dėl ko jisai čia atsikėlė į Lietuvą, kad jisai gavo, nieką nežinoma, ne, kaip aš sakau, kaip įdomu, kad ačiū viskam, kad yra tokia diena, kad galim mes, va, kaip ir uždyką, galim daug ką sužinoti. Jo, tikrai, va, tokios, aš sakau, aš tikra šiaulietė ir aš labai daug ko nežinau apie Šiaulius. Nu, kažkaip tai, va, tai dabar jau žinot. Dabar jau daug ką, jį dar kitais metais, dar kitais, jį tikiuos, kad dar daug metų bus ir vis pabiškiu sužinosim. Keisės, kas, bet svarbiausia, kas dabar yra, mes žinom, bet kas buvo iš anksčiau, jo, tai ir kaip sakyta, labai, ne. Labai įdomu buvo tos senos kapinės, nieko nežinojom apie taip senas kapinės, nu, ten, kur palaidė. Ir burtų visokių dabar ten eisim keliais, nes kad mūsų vyrai negertų, mes žinom, kiek sykių reikės apeiti. Apie tam tikrą kapą, kapelį, ir kad mumis pamiltų, vat būna, kad mes myli, mūsų nemyli. Tai dabar turėsim kitaip eiti iš kitos pusės keliais. Vat ir būtinai dabar jau šliaušim. Šiandien viską sužinojom. Šiandien sužinojom, o nuo rytojus jau pradėsim viską veikti. Jo, ką sužinojom, tikrai labai įdomu.